Tai viskas kaip ir į pabaigą mes su šituo projekteliu. Negalim pabaigti iki galo visų šitų dalykų, garsiakalbį sujungti, bet kai kurios apdailos tiesiog turės dėtis vėliau, automobilis dar ardysis. Čia vėlgi dėsis oro, čia yra orinė pakaba, tai dėsis receiveris su kompresorium. Ir vat galutinis variantas koks yra. Čia aišku viskas irgi taip nėra sudėta jau labai tiksliai ir gražiai, tačiau esmė pačių grotelių tokia. Tai aš labai patenkintas esu tuo vaizdu ir viskas čia kaip ir super. Tai toliau, ką toliau mes turim, du automobiliai. Datos labai blogai atrodo, bet turime arba CL55 arba V124 Mersus, kurį dabar mes darysim, aš nežinau, nes su CL AMG tai kaip ir viskas tvarkoje galima suderinti, kad jau jį atvarytų, bet pirmiausia kaip ir tą senuką mes turėtumėm paimti ir bus tiksliau matyti. Žodžiu, turim du 2 dėžės turim padaryti, kurias aš pats dariau brėžinį joms. Tai yra bumpasai 6 orderio ir ten pro garsiakalbį, dabar nepamenu, ar 15 ar 18. Tai žodžiu, galbūt iki Liepos mėnesio bandysim dar tuos. Na, o dabar viskas, biškį apsimėtom. Ir rytoj pusė 9 atvažiuoja žmogus automobilį pasiimti. Na va ir viskas, automobilis išrieda. Tai susitiksim mes dar su juo be abejo, todėl kad reikės vis tiek sistemos derinimą padaryti ir tada kai jau bus visi langai viskas, tai pabaigsim realiai. Aišku, aš esu tikras, kad išlys kažkokių niuansų, gal kažkas kai kur pabarškės ten ar kažkur gal kažkas nesusidės taip lengvai. Tai gali būti, kad mūsų įsitirpimo ten vis tiek reikės vėliau. Bet žodžiu, šiam momentui tiek. Žmogus išvažiavo, patenkintas, aš irgi patenkintas, viską įvykdėm šiaip. Na ir dabar greičiausiai, kad imsim Petro automobilį. Aišku, labai reiktų ir prie mūsų vano prieit, bet na, neišeina viskas taip, kaip norisi. Tai šį mėnesį galimai, kad jau ir nelabai mes prie jo ir padirbėsim. Labai norėčiau galą bent surinkt čia padaryti ir tada bus kažkoks progresas. Bet dabar prioritetai yra tokie. Tai busiukas. Šiam sezonui aš vis tiek tikiuosi, kad bus, bet kol kas yra šitą. Tai va šitaip senuose automobiliuose buvo prižiūrimos skardos. Net ne vazelinas kažkoks išteptas, o grinai kaip vaškas, toks parafinas trupa. Ir kur tu klejuosi dabar vibroizoliaciją ant tokio sluoksnio. Viską reikia mechaniškai nuvalyti. Ir garsiakalbius tuos išsiėmėm visus priekį. Tai susitvarkom duris, išsivalom, klijuojam vibro garso izoliaciją, dedam garsiakalbius ir žiūrim, kas toliau.
Taip, tai sistema surinkta į palangę eis ant kubo koksalai. Bagažinė dėsis aktyvus įtono žemadažnis į zapaskės vietą, vadinamos atsarginio rato vietoje montuosis ir užsidės originalus dangtis, viskas bus kaip ir čiki. Dabar aplink garsiakalbius klijuojam tarpinės. Galinė palangė vibroizoliacija padaryta, liko absorbacinės medžiagos kažkokios. Mantas priekinės duris jau įpusėja, sakykim, na, vieną pusę. Dar kažkas iš izoliacinių medžiagų klyvostis ir tada jis jau prie kitos pusės. O šiaip dar nežinau, turėsim pasitarti, kur montuosim procesorių. Nepaminėjau irgi, kad bus Soundmagus MP8 Max. Tai yra toks biudžetinis stiprintuvas su integruotu garso procesoriu. Vis tiek bus daug daugiau galimybių nei šiaip iš grotuvo kažkokio. Ir kol kas dar neaišku, kaip montuosis garsiakalbiai į priekinės duris, nes ertmės nėra didelės. Tikėtina, kad reiks truputį ir papjaustyti, dar nieks neaišku. Aukšta dažniai yra jau sumontuoti. Vadinasi, į originalias groteles įsistatė, labai mažai modifikuoti tai reikėjo ir viskas kaip ir savo vietos. Tai va, teko biškį pasmurtaut, papjaustyti ir pačių skardų, bet perdažėm, kad nesurūdytų, ir užsiklijavo visur tokios tarpinėlės, nu, kad vis tiek būtų minkštas, nesibraižytų paviršius. Ir pats stiprintuvas čia įsistato, tada šitas dalykėlis, kuris tempė kitą pusę, jog sėdynės lankiotų, gaunasi, jog praeina pro stiprintuvą milimetrais. Galbūt dar čia kažką ir pagalvosim, kad šitas padidėtų lankas, gal piškai padeformuosim, bet viskas gerai. Na ir dabar tas tvirtinimas toks kvailas, nėra čia kur suk, ten irgi ne, tai čia pasikliausim tuo, kad jisai įsitalčiuką įlenda ir jisai ten nejuda. Tai greičiausiai, kad darysim kažkokią apkabą, galbūt metalinė, kuri prisisuks į čia du taškus. Čia lengvai galima bus pakišt ranką ir veržlę kažkokią įstatyti. Na ir va taip jisai čia bus pritvirtintas. Na va, diena įpusėjus, ne įpusėjus, jau į pabaigą. Tai ką mes padarėm dabar prie Petro apeliuko.
durų apdailos nusilupo originali, toks kaip paroloniukas buvo. Perklijuosim į, pamiršau pavadinimą, komfortmatas, ne? Teisingai. Komfortmato Softwave 15, tai tas toks porolonas storesnis, bet labai susispaudžiamas, jis toks atvirų porų. Nežinau, kol kas pjaustau originalius garsiakalbius ir tikiuosi, kad pavyks garsiakalbius sumontuoti ant jų, perdaryti šituos čia žiedus papildomus uždėti ir kažkaip realizuoti tą montavimą. Kas toliau? Durys, vibro, garso izoliacija yra. Palangėje sumontuoti kiti jau garsiakalbiai koksalai, irgi vibro izoliacija ir softwave'as komfortmato. Stiprintuvas DSP po sėdynė. Tai čia teko perdarinėti, išsipjovė truputį to metalinio rėmo, atsilenkė truputį, atsikalė ir stiprintuvas gan standžiai čia įsikišo. Tai tada prisiklijavo minkštų medžiagėlių, kad niekas ten nesibražytų ir standumo atsirastų. Jisai įsistato į, kaip į tokį stalčiuką, na ir kadangi tvirtinimo originalūs taškai čia kaip ir neturi jokios reikšmės ir potencialo tame nėra, tai pasidarėm tokį aliumininį rėmelį. Jisai prisisuko prie sėdynės ir minkštą tokią tarpinę. Tai stiprintuvas pats yra prispaustas prie sėdynės ir puikiai laikos. Iš karto žmonės jau klausė ant sėdynės stiprintuvas, kai bus išspręstas su laidais, tai vizija tokia, kad tiesiog visi laidai įpinė vieną, aišku, linijiniai, tik tai jau kitas klausimas. Ir kažkaip stacionariai pritvirtinta prie sėdynės kažkurios vietos, tada palikta laisvumo ir kita dalis yra pritvirtinta prie automobilio dugno, tiksliau bus. Tai tokiu atveju mes paliksim laisvumo sėdynės poslinkui. Na ir kol kas tiek. Turim problemą, neturim laidų, baigėsi mūsų atsargos. Tai negalim dabar realiai prasivesti jokių akustinių laidų garsiakalbiams. Lauksim rytoj Gytis važiuos pas kolegas nupirkt kažkiek, bent jau šiai mašinai. Ir žiūrėsim. Esam radę visokiausių dalykų automobiliuose klientų, tai pradėkim nuo chicken nuggetsų, keptų bulvyčių, šokoladukų prakastų, nuorūkos, tai jau čia nieko naujo, obuolys sudžiūvęs, kur jau net į sidrą neša kvapas. Pas Gytį radom negyvą paukštelį automobilį, kai jis nupirko po sėdynėm, bet čia viską paaiškina, iš kur tie kvapai ir panašiai.
Džeris. Jis tiek čia prisikaupė visko, kad pats numirė. Tikriausiai nežinau kokiu būdu, bet tai čia man. Man tai čia yra šokas. Aš ta prasme išimu tą plasmasę ir iškrenta Džeris. Nu nežinau, reikės viską dabar čia iškopti ir dabar vėl nežinau, ar kitoj pusėj negali būti kažko, nes na, net nežinau. Nu, vyrai, į mūšį!